Taip, dabar yra vidurdienis, trečiadienis. Nu, labai seniai bežaidžiau. Gal 2,5? Dabar nežinau. Spėtume iki kol sutems, ką nors pavežt, ar ne? Nu, bandykim. Veronos nesant dar atrakinę, tai gal važiuojam į Veroną. Taip, tai vešime Digger 500 8 tonų firmos, iš firmos 3ET. Dar čia kažkoks Wood lentas. Iš Zurich į Veroną. Gausime už tai 9817 eurų. 20,53 eurų į kilometrą. Kaip ta kėdė traška, blemba. Aš nutiko, kad tai pritilo viskas. Buvau jų pagarsinęs. Nu. Gal čia tyliau tas pradėjo. Nu, iš naujo žiūrės. Tikiuosi gerai girdis. Man tai tikrai gerai girdis. Kodėl čia tik pajudinus tą pelytį iškart juda? Gal taip ir būdo, nebeatsimenu. Taip seniai bežaidžiau, taip kažkaip net malonumas atsirado žaisti. Anksčiau taip nuobodu būdavo.
dirbiniai čia specialiai užleidžia. Thank you.
Čia siena. Thank you.
to eiliai reiks greitai bėgėtis. Po 3 mėnesių tai visai neblogai važiuoju. Ir anksčiau turėdavau gert prieš žaidimą tą raminančių, dabar be jokių raminančių visai nepabodo. Anksčiau kai įsibėgėdavau iki kokio 150. Dabar jau išsivystė kantrybė. Jau greitai pro tą paauglystę praeisiu. Jau 14, daugiau kaip su pusę metų man. Už 4 mėnesių mano gimtadienis. Mano kambarį dabar remontą padarė, už tai, kol čia darė remontą ir nerašiau tų dalių. Ir gale vaizdo įraše parodysiu, kaip atrodo mano abu kambariai. Pianiną savo parodysiu, galėsiu dar poliką sugruoti. Yra kažkur tarp mano vaizdo įrašų polika įrašyta, bet tenais prašiau grūdų, dabar jau Išsitreniravau, jau geriau groju.
Kaip čia gali leisti 130 važiuoti, jeigu aš tokį greičio vos išvairuoju? Čia vartai yra. Būčiau tiesiai važiavęs, jeigu būčiau žinojęs. Nu jau matau tikslą žemėlapyje. Kaip mačiau vieną YouTuberį. Na, pakilau ir dabar bandau sektis. Pabandysiu iš kabinos įsiparkuoti. Nu, kuo čia da važiuoji, spaudi stabdį, vis tiek važiuoji. Nu, kiek čia dabar galiu važiuoti, nesuprantu. Gal nebevažiuosi. Na, šalia. Šia dabar da priekava kažkaip nesis. Oi, tik kažką atsitinko. Thank you.
Gal pavyks šiaip netaip. Aišku, netaip rodė kažkoks ten YouTuberis, bet aš kažkaip gal pastatysiu savo protų jau netaip statau. Kabina nuleidžiamas priekabas kojas. Ai, priekinės, ar ką ten yra priekabas truputį. Nuvažiuota 464 km. Sugaišta laiko 6 valandas 46 minutės. Sunaudota kūro 188 litrai su 8 mililitrais. Ai, gal 800. Nu, ką žinau. Bazinis atlygis 464 km. Bazinis, ai, čia kiek buvo. Ai, tiek buvo sutarta bazį, kad tiek, tai tiek ir nuvažiavau. Taip, 7 089 €. 464 patirtis. Ai, čia tie balai. Bet ir žalos kažkur padariau. Kur aš čia galėjau padaryti? Spėjai kokiam staigiam posūkiui. Galbūt, kad tada, kai pravažiavau tą posūkį, tada atgal pavažiavau. Arba įvažiavau atgal važiuodamas kažkur, arba besisukdamas į tvorą. Nudrėskiau. Na gerai, tęsim. Dabar vakaras, po 8.15, vis dar trečiadienis. Važiuojam į garažą savo pailsėti. Pasiimam fūrą. O, reiks fūrų dospirkti. Visai net, man atrodo, visą skolą gražinam. Banke. Ai, dar ne. Nu, tai gal gražinkim. Kur didžiausia skola liko? Liko gražinti. Didžiausia skola visur vienodas. Tai kažkuria gražinkim. Čia išeitų visas gražinti. Tai visas ir gražinkim. Va. Dar mums liko 36 tūkstančiai, bet mes galim pasiskolinti kažkiek, kai pirksim sunkvežimį. Dabar dar. Ai, bendrai nusipirkim sunkvežimį ir tuo pačiu su juo išmiegosim. Bet tuo pačiu man tada reikia ir vairuotojų, ar garaže vietos yra įdomu. Kur, kiek tai garažų. Nu va, pilnas garažas. Tai va, neišeis dabar. Dabar turim dar su ta kažkuria. Nu, pavyzdžiui, yra nuo. Išmiego, labiau tas nedirba. Abu dirba. Tada su Reno. Laikinai apsikeisim. Tai pirma nakties, tai parvežė iki pirmos nakties mūsų nepažinė. Arba pabaikim įsimimut. Ai, važiuojam, padariau į viešbutį važiuojam. Tas iškrovė akumuliatorių, vos užsėdė. Thank you.
Na, va, išsimiegokim. O, iki 10 ryto net. Na ką. Dabar jau nebebus tuščios gatvės, bus kažkiek mažiau. Štai reikia atsargiau. Žiūrėk, tuščios. Juk šiandien ketvirtadienis rodo per žaidimą. Dabar važiuojam pirkti garažą. Nu, ir vėl, op, spėjau pravažiuot. Ir kur galėčiau garažą nusipirkti arčiausiai? Čia nėra. Nėra. A tikrai. A čia kas? Vala, koks ženkliuks turi būti. Va toks surudas. Ten ne garažas. Čia irgi ne. A čia? Čia klaustukas, reikėtų atvažiuoti pažiūrėti, kas čia. Kas čia? O, esu tą miestą jau trakinęs metal, kiek čia truks oblin ilgai. Ne, čia gal kitoj daly. Kitoj daly. Važiuojam į namus. Ir atvyko. Nu ką, kaip sakiau, parodysiu savo kambarį po remonto. Taip, įjungsim tą muziką. A, dar pilnai neišsikrovė. Mano šuniukas. Na štai. Čia mano draugo piešinys. Aš čia įsistatau telefoną ir nureguliuoju ekraną. Čia mano jaunystė. Ir kitą kambarį suremontavo, neparodžiau grindų, sienas. Kur lempa čia? O pianina kaip paauksuotas net. Iš čia geriau matas. Čia spintai. O tokia lemputė. A čia tokia, brangesnė. O čia senelė atin pasiklausyti, kaip groja kavos gerdami. Tai vo, kaip sakiau, polką dar sugruosiu. Einam čia užtildyti.
paliksiu biškį garsą. Čia pamažinkim šviesų. Čia patangi perdažytas sunkiai daras, nes čia kažkokie buvo prilipę iš abiejų pusių. O anksčiau jis buvo juodas. Va, Ukraina, Odesa. O aš čia įstatysiu telefoną. Arba galiu ne. Galiu ant trimito natų stovo padėti trimitą apiečiūrį. Trimitą sakau. Ui, natas. Ir ta. Uk. Na, bus gerai. Nesilaiko. Blin. Dar reikia žinau. Gerai, kad nenukrita. O. Na, tikiuosi matysit viską. Nu, aš jums net parodžiau, kaip sudėsis, nu, nu, kaip čia paruošiu, nu, vietą, iš kurios rodau jums. Na, polka. Susidaro. Čia dar reikia prilaikyti. O taip. Ir tada iš čia sakiau išsidaro, kaip sakiau. O atsidaro biškį lengviau. Na ku, viskas tada. Tai... Essa.